And I bore tears instead of smiles. And I keep telling you all those lies. And you still look so pure white. Won't you stay? Yes, I am here giving you proof. Yes, I am different, that's what I say. And you still know it's for today. Won't you stay? Ačiū Jeronimui Miliui, na, už tokią gilę, sakyčiau, dainą. Ačiū Jeronimai. Taip, o visai netrukus ant šio parketo aktorė Aušra Štukytė ir Tomas Lausgalvis padovanos savo gerbėjams nuostabų šokį, bet prieš tai pasižiūrime siužetą apie šią porą, koksgi buvo jos kelias į projekto finalą.